Давай. Gerai, gerai. Galva pakelta, Bilada. Ties dabar į apčią žiūri. O, gerai. Kūras atpalaiduotas. Galų pirštais. Galų pirštais, šaunuoliai. Galva pakelta. Gerai. Greitai. Arminai, nežiūrėk po kojom, stengtis nežiūrėt, šaunuolis. Greitis, Arminai, čia greitai. Čia reikia bėgti greitai iki šito balto. Greitai, Mykolai. Gerai, vakarė, šaunuolis, greitis. Gerai. 10 pataisai. Ir Milano, nenuleis galvos. Tu aikštę turi matyti. Greitis. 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 Gerai, greitai, šaunuoliai. Abiem kojom, gerai, gyti, abiem greitis. Darom, vakarį. Darom, Naglį, darom. Greičiau, Naglį, greičiau, darom, vakarį, greičiau. Pataisy, 30 pritupimų. Davai, Naglį, greičiau. Galva pakelta. Gerai. Abiem kojom, Vanesa. Abiem mergaitės. Tai darykit, greitis. Pataisyk, Eimuti, pataisyk 10 pritupimų. Greitis, Titai. Gerai. Paskutinis matysit, kaip bus rankom. Doviliai skaičiuoja. Šaunuolis. Davai, vakarį. Gerai, Naglį. Davai, greitai būtų, šaunuoliai. Gerai. Per daug įsitempę, sarnai. Atsipalaiduo kūnas, tegul atsipalaiduoja. Galvą pakelk, Vanesa. Nuleidi galvą, nemata aikštis. Greitis, Mykola, greitis, gyti. Gerai, greitis, tai vakarė. Greičiau, Naglė.
Paskutinis dabar, Dovilė. Jo, paskutinį dabar, viskas. Dabar paskutinis. Su rankom paskutinį. Greitai, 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 pakarį. Greitai, va šitą su rankom padarai. Greit. Greit, vakarį, naglį, vakarį, gerai. Kas baigė atsigert? Rankom, rankom pagrįžtat, visi, visi, kas darė kojom, grįžtat. Iš naujo. Davai, davai, grįžtat, visi. Visi, visi, Mykolai, davai, iš naujo pradėt. Ten, Eimuti, Gyti, davai. Titai, o tu ne, ko, rankom nedarėjai? Dariau. Paskutinį, o tuos du? Tuos du irgi dar. Gerai, tada, bėg. Greitis. Gerai, atsigert. Atsigert, šaunoliai. Gerai. Paskutinis vėl nuverstas. Šaunuoliai. Gerai, šaunuoliai.